Štai taip iki paskutinės akimirkos, iki pat finišo tiesiosios vyko bekompromisė kova. Nusilpus vėjui komandų užduotis tikrai labai pasunkėjo ir kiekvieną bangelę, kiekvieną posūkį tekdavo įveikti labai juvelyriškai. Laimei iki pat finišo Tim Brunel ir Rokas Milevičius laikėsi tikrai labai didvyriškai. Paskutinėme etape aplenkė net du konkurentus, Mafre ir Dongfeng. Ir tokiu būdu išsaugojo antrą vietą bendroje įskaitoje.